pripildyk mus visus viešpatie. Jėzaus Kristaus, Ješua, Hamašiech vardu, prašau tave, Aba, Tėti, palaimink čia susirinkusius, palaimink savo šventąją dvasę, kuri, kaip Jėzus žadėjo, liūdys apie Jėzų. Liūdys jo pergalę, jo meilę, jo ištikimybę. Ateik šventoji dvasė viešpatie, paliūdyk mums šiandien tėvo ir sūnaus Jahvės ištikimybę. Ištikimybę žydų tautai, ištikimybę žmonijai, ištikimybę bažnyčiai, kiekvienam iš mūsų. Ištikimybę savo žodžiui, savo pažadui. Ateik šventoji dvasė. Liekis ugnime, liekis gyvuoju vandeniu, liekis džiaugsmą teikiančių vynų, liekis gydančių aliejum, jėgą teikiančių aliejum, ateik su vėju, ateik šventoji dvasė viešpatie, išvedink mūsų širdis, ugnime apvalyk jas, aliejumi atnaujink, vandeniu nuplauk. Ir atgaivink, pašventink mus, Jahve, savo vyno, vestuvių vyno, geriausių vyno, kaip Kanos vestuvėse padarei ženklą viešpatie, apsireikšdamas kaip jaunikis. Viešpatie, meldžiu, uždek mūsų širdis, troškimu pažinti tave kaip jaunikį. Duok mums viešpatie praregėti ir pamatyti tavo sužadėtinės ir tavo grožį, kai tu esi su sužadėtinė. Dieve, tau garbė ir šlovė per amžius. Amen. Amen. Pasidaviau provokacijai, tai dabar laikykitės, pareis provokacija. Mane kai kas čia Kaune vadina heretiku, aš pats nežinau kas, daugiau galvoju, kad esu provokatorius. Norėčiau būti evangelistas. Va, Jonas paklaustas, kas tu, kartoja, jau jums sakiau, nesu mesijas. Kas turi sužadėtinę, ta sužadėtinė, sužadėtinio bičiulis draugės, džiaugiasi sužadėtinę. Tokie keisti paslaptingi tekstai. Toks didis pranašas, toks didis vyras, Jonas Krikštytojas, save pristato tik kaip balselį šaukiančiųjų tyriuose. Nu, pasiekė nemažai žmonių. Ir ką jis ten darė? Kvietė žmonės į atgailą ir maudė juos. Maudė juos Jordano upėj. Mums keistas tas pranašas, maudantis žmonės. Bet žydams galbūt visai artimas, nes visi traukė pas jį. Ir gal nelabai suprato, o kam čia Jordano upėje, o kodėl ne kokioj nors mikvo, Jeruzalėje, ar kur nors kitur prie šventyklos, šventoj vietoj. O čia Jordano upėje, nors Jordano upė šventa, kažkada perėjo tauta, Jozuės vadovaujama su sandoros skrynia per tą upę.
vandenis stebuklingai, kaip sakant, prasiskyrė, ten sudėjo 12 akmenų, kad atsimintų. Tai va, visokių tokių keistų ženklų, tarsi antrą kartą išgyveno Velykas, perėjimą, stebuklą tokį. Išklaidžioje 40 metų dykumoj. Ir kas ten vyko toj dykumoj. Ir bendrai, kodėl mums taip šiandien vis dar svarbi ta istorija, žydų tautos istorija. Kai kas ją vadina meilės istorija, Dievo piršimosi istorija, Dievas peršasi. Ir va, šiandien mūsų tema vadinasi Belaukiant vestuvių. Ir apie kokias čia vestuvės mes dabar kalbėsim, kas čia ženijasi. Vyskupas prieš mane sėdi, tai man lenda vienas anekdotas, viena istorija. Skundėsi žmonės, kad kunigėlis pamokslų nemok sakyti, nesąmonė šnek, neįdomu. Pasikvieti vyskupėlis jį pas save pauklėt, pamokyt. Nu, daryk ką nors, reikia kažkaip žmonės intriguoti. O kaip, vyskupė, kaip? Nu va, galėtum pasakyti, aš myliu moterį. O, ji labai graži, labai išmintinga ir drasi, labai pamaldi. Ir jos vardas mergelė Marija. Va. Gerai. Grįžo sekmadienį ir pamokslauja. Buvau pas vyskupą. Vyskupas sakė, įsimylėjęs moterį. Labai gražią, labai pamaldžią. Užmiršau jos vardą. Va. Būna taip. Tai va, vestuvių belaukiant, kaip ta tema čia man atėjo, kai pakvietė va, gyvėjai akmenys mane čia pasidalinti, seniai bebuvęs, tai va, kažkaip per adventą man užkliuvo labai vienas skaitinys, tai apie 10 mergaičių belaukiančių vestuvių. Tai kilo daug man visokių keistų minčių, kuriomis aš šiandien su jumis pasidalinsiu. Ko gero, daugelis čia esančių girdėjot, kaip aš pakutuvinuose apie tai kalbėjau, bet gal ne pro šalį bus vėl iš naujo pasiklausyti. Man pačiam įdomu, kokių šiandien viešpats naujų idėjų pasiūlys. Va, nes kai aš čia išeinu papamokslauju, tai pasiėmiau net užrašų, kaip sakant, aparatėlį, kad neužmirščiau, ką čia jis mane primokys. Nes su jumis besidalindamas dažnai turiu įdomių minčių. Taigi, mes girdėjom iš Morkaus Evangelijos 25 skyriaus tokį vat, palyginimą. Tada dangaus karalystė bus panašiai 10 mergaičių, kurios pasiėmė žibintus, išėjo pasitikti jaunikio. Pasiėmusios žibintus išėjo pasitikti jaunikio. 5 iš jų buvo paikos ir 5 protingos. Taigi, paikosios pasiėmė žibintus, o ne pasiėmė alyvos. Protingosios kartu su žibintais pasiėmė induose ir alyvos. Jaunikiui vėluojant, visos ėmė snausti ir užmigo. Vidurnaktį pasigirdo balsas. Štai jaunikis, išeikite pasitikti. Tuomet visos mergaitės atsikėlė ir taisėsi žibintus. Paikosios sakė protingosioms, duokite mums alyvos, nes mūsų žibintai gesta. Protingosios atsakė, kad kartais nepristiktų ir mums ir jums, verčiau nueikite pas prekiautojus ir nusipirkite. Joms beinant pirkti atėjo jaunikis, kurios buvo pasiruošusios, įėjo kartu su juo į vestuves ir durys buvo uždarytos. Vėliau atėjo ir anos mergaitės ir ėmė prašytis, viešpatie, viešpatie,
čia mes. Jis atsakė, iš tiesų sakau jums, aš jūsų nepažįstu. Taigi, budėkite, nes nežinote nei dienos, nei valandos. Nu, viena tokia istorija Jėzaus palyginimu apie belaukiančius vestuvių. Ir manau, kad šita istorija, tas palyginimas, Jėzus naudoja daugybę palyginimų, nes sunku apie dvasinius dalykus žmonėms išaiškinti keliais žodžiais. Dievas toks, kaip sakant, didis, įvairus ir kviečia mus į daugybę visokių tokių santykių su savimi, kuriuos sunku vienu žodžiu pasakyti. Todėl visam tam reikalui Jėzus, tuo pačiu ir pranašai, naudoja daug visokių simbolių, ženklų, palyginimų, kad mums papasakotų apie tą gyvenimą, į kurį esame pašaukti ir kas turi ausis, te klauso. Dar gerai būtų, kad Dievas duotų supratimą ir išminties, kad išgirdę ir suprastume. O be šventosios dvasios, ko gero, sunkiai tai pasiseks, todėl ir prašom šventosios dvasios malonės. Dabar apie tas vestuves. Jeigu čia žydams, kaip sakant, įprastas vaizdelis, suprantamas, apie ką Jėzus kalba, tai ko gero buvo kažkoks toks paprotys laukti jaunikio rytuose, nu, žmonės buvo puldinėjami visokių plėšikų ir miestai būdavo sienomis aptverti ir sodybos, gyvenvietės, bendruomenės irgi ko gero turėjo kažkokias gynybinės sienas, galbūt aukštas tvoras, tam vat, privatumui, tam saugumui išlaikyti, bet to ir laukinių žvėrių nemažai buvo. Taigi, jeigu koks nedidelis kaimelis, ten galėjo ir koks lokys, ir liūtas užeiti, kaip prisimename, liūdijant Dovydą, kad jis beganydamas avis nugalėjo ir liūtą, ir lokyvą. Anglai prieš porą šimtų metų išnaikino visą tą gėrį. Jeruzalėje šiandien jau nebėra liūtų lokių, bet užtat šiandien yra kitų Hamasas ir visokių kitokių veikėjų, nuo kurių vis dar reikia gintis, kaip sakant, visada reikėjo gintis. Ir vat, man krenta į akis, kad kažkaip tie svečiai, tos mergaitės pakviestos į vestuves, laukia už tvoros, ne? Kai jaunikis ateis. O kas ten viduj vyksta, ten širšalas tikriausiai ruošiasi vestuvėms. Jaunikis turėjo iš anksto, ko gero, pasirūpinti vynu, nes tai jaunikio reikalas. Vestuvės švenčia ilgai, visą 7 dienas, kaip sakant, iki šabo. Ir ten daug visokių apeigėlių, kaip pasaulio sutvėrimo šventė, sakykim, išgyvena. Tai džiaugsmo šventė, prisimename, Jėzus sako, kai jo klausė, kodėl tavo mokiniai nepasnikauja, kai fariziejai ir o fariziejai, tarp kitko, atrodo Jėzaus laikais porą kartų į savaitę, kaip katalikai pasnikaudavo, uoli katalikai turiu omeny. Va, ir Jono mokiniai iš paskos, o čia ne, Jėzus sako, ar gali vestuvininkai, kaip sakant, pasnikaus vestuvių svečiai, kol jaunikis su jais. Kai bus jaunikis paimtas, tada jie ir pasnikaus. Tai va čia Jėzus kažkaip prisistato kaip jaunikis. Tai galim mes įpaišyti šitą istoriją, atpažinti, kas tas jaunikis, ko čia laukiam. Jėzus apie save kalba. Ir klausimas, kas tos 10 mergaičių, kurios pasiėmusios žibintus išėjo pasitikti jaunikio. Čia mes, dabar reikėtų atskaičiuoti procentus, kiek čia yra su žibintais, kiek čia be žibintų. Ar čia visi su aliejum, ta prasme, visi čia su žibintais tikiuosi, ne? Dabar modernus tokie žibintuvėliai būna, nebereikėtų aliejinių lempų nešiotis, va, pašviest galim. Bet jeigu kada būsit Jeruzalėj,
eisit kryžiaus kelius. Paprastai kryžiaus kelias prasideda iš biblikumo kiemo, pranciškonų tokio biblijos studijo kiemo, kur yra ir biblinis muziejus, archeologinis muziejus, ir ten galima pamatyti, kaip atrodė tie buityje, kasdienybėje, visokiuose reikaluose naudojami žibintuvėliai, tokie kaip vamzdis iš keramikos, į kurį knatai stato rankenikė pastatymui, toks vat. Ir aišku, reikia tada aliejus turėti, kad jį vis užpilti, jeigu kartais jaunikis vėluojėtų. O ko gero, ne pirmas kartas, kad Izraelį jaunikis vėluoja. Ir sutemsta, ir naktis ateina, ir visokių netikitumų keli būna, o kai tamsu, apšvietimo nebuvo, tai apsunkina kelionę ir galbūt tik paryčiais jaunikis pasirodys. Tai va, kai kurios apie tai pagalvojo, kai kurios nepagalvojo. Ir tikėjusi, kad viskas greitai čia įvyks, kaip pažadėjo, pakvietė, nu ir su džiaugsmu, su entuziazmu visi skubam į vestuves. Taigi mes čia tie tos mergaitės, o gal tos mergaitės yra plačiau, gal bendruomenės, gal bažnyčios, gal tautos. Man kažkaip norisi apie bažnyčią pagalvoti, kas yra bažnyčia. Prisimenam Jono apreiškimą, kaip Jonui duoda viešpats užduoti rašyk. Ten Sardų bažnyčios angelui rašyk, ten Efezo bažnyčios angelui rašyk, nu ir ten visą krūvą tų apokaliptinių bažnyčių, kurių vietos šiandien sugriautos žemės drebėjimu, ačiū Dievui, neseniai amerikonų pagalba atkastos ir galima Turkijos regione visas tas bažnyčias aplankyti. Turkams labai keista, kai mes po tos griuvėsius ten vaikštom ir dar meldžiamės, tai jo. Bet tada šventas raštas kažkaip toj vietoj vėl kitaip suskamba, kai esi po tuo dangum tarp tų griuvėsių, kurie liūdija tų miestų šlovę, civilizaciją, grožį ir bažnyčių tam tikrą prasme dydį. Ir va, jeigu per tą perspektyvą paimtumėm, tai pabandykim save atplėšti nuo įprastų mums supratimų, kuriuos mes esam girdėję, ir pabandykim pabūti ir vienoj roliai, ir kitoj roliai. Nu, pavyzdžiui, palyginimas apie du sūnus ir tėvą, sūnaus palaidūno palyginimas ir vyresnio sūnaus palyginimas, juk galim save rasti ir viename, ir kitame, ir gal net tėvo rolėje, tėvo asmenyje irgi turėtume paieškoti savęs, ar mes esame kaip tėvas, ar mes pažįstame tėvą, ar esam kaip vyresnis sūnus svetimi tėvui. Ir pykstame ant tėvo, nors save teisėjais vadinam, ir sūnaus palaidūnas, aišku, jo portretas mums artimiausias, suprantamiausias, savas, kaip sakant, mes džiaugiamės atradę save ir dažnai užmirštam, kas čia svarbiausias, užmirštam apie tėvą. Ir net evangelijose mes uždėjom tokį vat to skirelio pavadinimą sūnaus palaidūno istorija. Jis svarbiausias. Ne, man šita istorija yra apie tėvą ir du jo sūnus. Va, kažkaip taip norėčiau pavadinti, bet kaip kam patogiau, tegu taip įbūna. Nu va, ir dabar grįžtant prie tų mergaičių, dar gal biškutį pagalvokim apie bažnyčią. Kas yra bažnyčia? Eklezija. Tai surinkimas, susirinkimas, kaip kas išvers.
Protestantai naudoja tokį žodį surinkimas. Taip jie verčia tą žodį. Norėdami pabrėžti, kad ne patys mes čia hobio vedami kažkokio patys susirinkom, bet kad Viešpats mus surinko, jo žodis, jo dvasia. Bet gali būti ir, kad mes patys smalsaudami atėjom, o kas čia vyksta. Ne? Bažnyčioje, ko gero, yra žmonių su įvairiom intencijom, su įvairiom patirtim, skirtingom ir panašiai. Nu va, ir ar galim į mergaičių vietą įdėti vat, bažnyčias, įvairių konfesijų bažnyčias, sakykim, nes bažnyčia įvairi, Viešpats leido kažkaip tą susiskaldimą ir ko gero per tai irgi kažką Viešpats daro. Juk negalim paneigti, kad Viešpats neveikia kitose bažnyčiose, kad Viešpats nekalba kitose bažnyčiose, o tik pas mus, pas katalikus. Nu ne, yra daugybė liūdėjimų, kad visokių dalykų vyksta ir kai kurių dalykų mes galim net ir pasimokyti ir prisiminti, nes kažkaip Viešpats taip kai kurias bažnyčias yra užkonservavęs, kaip pavyzdžiui armenų bažnyčia užkonservavo 4 amžiui. Apsupo priešais, jie negalėjo bendrauti su kitais krikščionimis ir kiti krikščionys mainėsi keitėsi, o jie įsikibę saugojo savo tikėjimą ir kai paskui atsidarė sienos po 200 metų, jie žiūri, kad o kur mūsiškiai, a visi jau kitokie, o mes čia išsaugojom kažką. Nu gerai, jie dar išsaugojo vienybę su popiežiumi, galim vieni pas kitus eiti komunijos, bet šiaip, jeigu norit pamatyti, kaip atrodė krikščionis 4 amžiui, keliaukite į Armeniją. Ir gal Viešpats turėjo tokį planą, kai kuriuos biškelį pakonservuoti, kad, kaip sakant, istoriją, atmintį išlaikyti. Ir kad mes labai neišpuiktume, kažko mus kartais pamoko ir nuolankumo, ir biški primena kai kuriuos dalykus, kuriuos mes užmirštame, nes jų daug. Na va, grįžkim prie bažnyčio, pabandykim tokią perspektyvą pažiūrėti. Bažnyčios, bendruomenės, nes įvairiuose kraštuose irgi bažnyčių padėtis skirtinga, ne? Mes buvom izoliuoti nuo laisvojo pasaulio irgi kažkiek tai dešimtmečių gyvenom komunistinio ateizmo valdžioje, kuri viską kontroliavo, valdė ir kunigams aiškino, ką jie gali sakyti, ko jie negali sakyti, ir knygelių nebuvo, ir tai įsispaudžia kažkoks antspaudas. Paskui atsidarė sienos ir mes, hup, viską norim priimti, bet čia žiūrim irgi visko yra. O ypatingai viskupai su dideliu atsargumu, nes Sovietų Sąjungoje pastoviai buvo tokia propaganda, ten vakaruose viskas blogai supuvė, vakarai tikėjimą praradę, o jau Amerika kokia supuvusi, atiesa viskupė, kad taip supuvusi, jūs ten studijavot. Ten turėjot progą, ar radot ten tikinčių žmonių? Aš manau, kad kaip ir Ukrainoje šiandien galima rasti labai daug tikinčių žmonių, Amerikoje irgi labai daug tikinčių žmonių, bet ir labai daug įvairių bažnyčių, kurios tarpusavyje irgi ginčijasi. Dabar, jeigu pabandytume pamąstyti apie tuos žibintus. Kas tie žibintai? Mergaičių rankos. Ar jūs turite žibintus? Ant jūsų žibintų užrašyta pagaminta katalikų bažnyčioje. Katalikų tikėjimas. Vat yra pravoslavai dar vis iki šiol švenčia pravoslavybės triumfo šventę. Taip sureikšmintas tikėjimo forma, va, teisingas garbinimas, va, mes katalikai,
Tie pravoslavai, žinom, irgi krūvo visokių anekdotų, kaip čia ir vieni kiti varo ant kitų, kad čia katalikai galvoja, kad čia jie vieni rojuje, tą patį pravoslavams galim pasakyti, jie vieninteliai, dabar charizmatikai vieninteliai rojuje. Ta pakeitimo teorijos, kaip sakant, mechanizmas veikia iki šiol bažnyčiose ir vis kažkas atsiskiria ir sako, mes naujasis Izraelis, dabar Dievas su mumis, o ne su jumis, nes katalikai nusivarit, ten jūsų popiežius nesąmonė šneka, Dievas negali būti su jumis, Dievas su mumis. O ką jau kalbėti apie Izraelį? Jie savo karaliaus net pažino, dabar jis mūsų viešpats ir mes bausim žydus už tai, kad jie nužudė, nukankino mūsų viešpatį. Mūsų. Kažkodėl ant kryžiaus užrašyta žydų karalius. Ir vis prieš akis, ir mes užmiršom tą pavadinimą, kas ten užrašyta. Gerai, apie žibintus, pakalbėkime apie žibintus. Kaip gyvuoja jūsų žibintai? Na, kodėl aš prisikabinau prie to žibinto? Yra toks pranašiškas ženklas krikšto liturgijoje, kai pakrikštytajam, suaugusiam, sakykime, įteikiama žvakė. Nu, įteikiamas žibintas, ta žvakė dega. Jau atnaujinta versija nebe su aliejumi ir kanatu, bet vaškas, bet vis tiek vaškas dega, tirpsta, trumpėja ta žvakė, panašiai, kiek ilgai jos užteks. Ar datems iki pirmos komunijos? Ar ją beras pirmai komunijai mamytė, kuri pareigota saugoti tą žvakę? Tėvams ir krikštatėviams pavedam globoti ir saugo tikėjimo šviesą šitame kūdikyje. Taigi, aš šifruoju šitą ženklą, tą žibintą, kaip tikėjimo dovaną. O kas tada aliejus? Va tavo žibintuvėlis išsikraus, nepasikrovėj iš vakaro ir nedatrauksi iki vakaro. Ir po visos, kaip sakant, naudos, nei paskambinti, nei pasišviesti. Ko gero, į ką mes susikoncentruojam? Kieno žibintas gražesnis? Kieno žibintas įspūdingesnis? Kurio žibintas Dievui labiau patinka. O apaštalas kažkuris ten sako, kad be darbų jūsų tikėjimas miręs. Reikalingi darbai, kad jūsų tikėjimas būtų gyvas, šviestų. O kad darbus daryti, reikia jėgų. Reik aliejaus išgert, kad šviestum, kad turėtum jėgų judėti. O aliejus per krikšto sakramentą, kaip pranašiškas ženklas, tiek patepant krūtinę, kaip tikėjimo dovanos suteikimo ženklas, tiek išliejant ant žmogaus, o senovėje tai visą ištepdavo. Ketvirtam, penktam amžiui, o tarp kitko armenai ir iki šiol tepa. Vat teko man būti liudininku 16 metais per atvelikį, Dievas davė malonę dalyvauti Armenijoje krikšte. Toks senukas kunigas krikštijo, mėnesio mergaitė, šiaip jie stengiasi 8 dieną pakrikštyti, kaip Jėzus buvo apipjaustytas pagal tą atidavimo Dievui, pašventimo Dievui žmogelio žydišką tradiciją, kurią ko gero ir patys užmiršė, nežino, dėl ko jie taip daro, bet kaip sakant daro ir maudė tą mergaitę, ją tas kunigas pradžioj apiprausė, kojas patrynė, rankas patrynė, ten vien žodžiu pilvą patrynė, aš galvoju, ką jis čia daro, keistas tas krikštas.
O paskui jau paėmė ir vardan tėvo bulbulbul, vardan sūnaus bulbulbul, vardan šventosios dvasios bulbulbul. A, nu gerai. Atsileido mano širdies. Paskui žiūriu, ką jis čia daro. Pasiėmė aliejus ir pradėjo ją visą tepti, visą galvą ištepė. Va taip ausis prasuko. Ir užpakalį patrynė, ir kojas, padelius ir delniukus, viską, ką galėjo, visą kūną ištrynė. Kažkada krikščionys tai buvo įsitikinę, kad vat viešpats išlėja savo dvasę, nuplovė mus kaip sužadėtinę ir patepė kvepiančiais aliejais. Šventosios dvasios jėga pripildė mūsų kūnus, atstatė mumise Dievo šventyklos orumą ir garbę. Mūsų kūnai dabar Dievo dvasios šventyklos. Daug nuostabių dalykų viešpats padarė. Va, ir armenai išsaugojo šitą seną tradiciją. Mes viską supaprastinom, kad greičiau, paprasčiau, taip, kad kartais žmonės ir nesuprato, kas čia atsitiko ir ką čia visa tai reiškia, bet taip reikia. Ir ko gero, gal dėl to, o gal dėl kitko, nėra gyvo tikėjimo, nėra vaisingumo ir skundžiamės, dejuojame, kažką galbūt nedadarėm, chalturėlę prastumėm, apsileidom, ai, kaip nors šį kartą, nu kitą kartą gal paruošiu tuos tėvus, kad jie pušį negaudytų per krikštą, kad biški bent atsakymus mokėtų, ne? Gal paruošiu. Kiek Lietuvoj parapijų ruošia tėvus krikšto sakramentui. O kam išruošti, jie visi atėję, sakosi, viską supranta ir viską žino. Bet kai pradedi jų klausinėti, tai jie patys nustemba, kad nieko nežino ir nesupranta. Kaip ir su tuo šventu raštu. Dar blogiau. Yra tradicija. UNESCO saugoma. Kryžių kalnai įtraukti į UNESCO ten saugomus, kaip sakant, apeigėlės kultūrą. Dalykai atsidūrė muziejuose. Vat galėtumėt Pizos biskupijos muziejų aplankyti, pamatytumėt žymųjį kryžių, dėl kurio Piza su Luka kariavo ir iki šiol Luka neatleidžia Pizai. Užstatas buvo kryželis, nemažas auksinis. Kunigo Arnotas auksu vėlelėmis išsiuvinėtas visas. Nežinau, kiek sveria atstotų šarvus užsidėti tokius. Tai va, labai buvo visokių įdomių patirčių, kaip sakant, bažnyčioj, belaukiant vestuvių. Ir galbūt kartais ir užmirštam, ko mes laukiam, nieko mes čia nelaukiam. Gerai gyvenam, ramiai gyvenam, religinis bizniukas sukasi, kol kas dar ne visi išmirė, tai dar išlaiko kunigėlius ir kam čia daug rūpintis, juk šlovinga bažnyčia nepražus, o kunigas ir ant akmens išgyvens, kaip mano mama vaikystėje sakydavo, linkėdama man būti kunigu. Paskui, kai pradėjo šventą raštą skaityti, jos nuomonė biški pasikeitė. Tai va, taigi, kas čia svarbu? Aliejus be žibinto, be knato nedegs. Reikalingas žibintas, sutinkam. Bet žibintas be aliejus irgi į muziejų tik tais. Galim puikuotis ir ginčytis, kieno žibintas, kaip sakant, yra kietesnis, gražesnis, teisingesnis, bet be aliejus ne. A, kur tu aliejus gauti? Kas jo duoda? Kodėl tos mergaitės taip nekrikščioniškai pasielgė?
ir nesidalino aliejum. Vienas pranciškonas tiek buvo pasipiktinęs, čia jums gerai pažįstamas vardo, nesakysiu, atspėkit. Kaip jos taip drįso, aš jų vietoj būčiau savo aliejų atidavęs, kad tik jos į tas vestuves pakliūtų. O jos va taip, ir Jėzus pristato jas kaip pavyzdį, kad mums ir jums nepristiktų, verčiau eikit pas prekiautojus ir nusipirkit. A jos buvo pas prekiautojus pirkusios ar pačios išsispaudusios? Kas joms davė to aliejos? Gal jų tėvų namuose apsto aliejaus? O gal tų mergaičių namuose, kur nepasiemė, jo ir nebuvo? Ruseno, kaip sakant, o gal ir nereiks to žibinto, gal ateis iki saulės laidos. Nors jeigu dieną ateitų, kam žibintus imti? Kodėl jis neateina dieną, kodėl jis vakare, naktį ateina? Nu šiaip Izraelyje visi rimti reikalai vyksta naktį. Dabar jau būna ir diena, kur kondicionieriai įtaisyti. O šiaip be kondicionieriaus, tai kokia šventė prakaituoja ir visi kankinasi. Tai visi slepiasi savo bunkeriuose, savo tvirtovėse, išsimiega ir vakare, kai saulė nusileidžia, kaip ir italai, išlenda į gatves ir pradeda baliavoti. Tai natūralu. Ir juos, ir šitas Nikodemas juk irgi ateina naktį pas Jėzų. Nes ką tu storas studijuosi karštyje, galva neveikia, ne? Tai naktį pradeda toras studijuoti ir sėdant asilo ir vyksta pas kitą rabiną, kad išsiaiškintų, ką čia viešpats nori pasakyti, ką tas rabinas galvoja. Todėl rabinui svarbu turėti asilą, žibintą, ir gaidį. Asilas, kad pas kitą rabiną nuvyktum dėl toros pasišnekėti, žibintas, kad galėtum naktį torą skaityti, o gaidys, kad anksti pakilęs saulėje tekant, kaip sakant, pašlovintum viešpatį, kaip išminties knygoje parašyta. Žmogui reikia dėkoti Dievui, nes nedėkingo žmogaus viltis ištirps kaip rytmečio šalnai ir įsilies, kaip pamazgos, sako išminties knyga. Taigi, biški to izraelietiško konteksto bandom pasiaiškinti. Taigi, jaunikės vėluoja, kažkokių reikalų turi, vėluoja. Kaip mes galėtumėm perkelti į savo šiuos laikus, savo kasdienybę? Kai prasidėjo karas, sutemo. Ir bažnyčios apaštalų sena tradicija, kai mato Jėzų silpną, pažeidžiamą alyvų darželyje, ignoruoja Kristaus silpnumą, nenori jo matyti, miega. Nežino, ką daryti, kaip padėti, miega. Dažniausiai atsitinka taip. Bažnyčios užmiega, kai būna pasimetusios, vat, prislėgia. Nu, visus prislėgia. Ko neprislėgia? Ko nebuvo paralyžavę pirmosius kelis mėnesius? Nu, pagonis, aišku, iš karto už ginklų, už dronų į Ukrainą. Bet bažnyčios, a čia kariauti, a čia nekariauti, a čia gerai, a čia negerai, visokių nuomonių. Ai, geriau pamiegosim. Kaip sakant, praeis laikas, tada žiūrėsim, ką čia daryti. Ne? Aš galvoju, ką reiškia naktis, va, ką reiškia ta tamsa, kurioje jaunikis vėluojasi. Nu gerai. Įsiaiškinom, aliejus mums taip būna šiandien šventoji dvasia, be kurios mūsų žibintai gesta, nėra gyvybės. Kas duoda šventąją dvasią? Tėtis duoda ir sūnus duoda.
pažada nukeliavęs pas tėvą mums ją atsiųsti. Ir pažada, ką jį darys mūsų gyvenime. Ji liūdis apie jį, apie šiandien paimsim Jėzų, vadinsim ne Kristumi, o Mesiju. Nes žydų raštuose Kristus, Mesijas, Dievo pateptasis, tas Dievo pažadėtasis, surištas su vestuvim, pristatomas kaip jaunikis. Dėl laiko stokos daug dalykų nesakysiu, bet žydai įsitikinę, jie priima įvykius Sinajaus kalne kaip vestuvės. Viešpats pasipiršo, pasiūlė gyventi sandoroj, laikantis įstatymų, girdėjom iš vyskupo irgi minčių apie sandoros atnaujinimą, kuris karts nuo karto vykdavo žydų tautoj. O ir asmeniniuose gyvenimuose, ko gero, atgailaujant mikvoj, kiekvieną kartą besimaudant, pasineriant 12 kartų, vardant 12 Izraelio giminių, atnaujinama tą sandorą, kuri prilyginama vestuvėms. Daug ten ženklų, simbolių vestuvinių žydams, suprantamu, nuo mūsų kol kas biškelį paslėptų. Ypač tiems, kurie neskaito švento rašto, sakys, kažkokias čia nesąmonės šneka. Bet pradėsit skaityti ir pamatysit, kiek daug yra šventam rašte palyginimų apie šeimą, apie santuką, apie neištikimybę. Paimkim Jeremiją, paimkim Ozėją. Ozėjų iš vis gerai pasisekė, Dievas sako, ženykis už šitos moteriškis, vesk ją, viešpatė, ji žinoma prostitutė. Nieko, nieko. Po metų, Ozėjau, kaip tau sekasi? Vai, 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 nu kas tau? Išduoda mane dėl vyno, dėl aliejų šlakelio, dėl ten vilnų kodelio. A, tu dabar supranti, kaip aš jaučiuosi. Kai mane mano tauta išduoda. Ir ką aš su jie darysiu, aš išsivesiu ją į dykumą, ten visokių dalykų. Jei padarysiu prieš tai, apnuoginsiu prieš juos tas milužius, ji nesupranta, kad aš visą ją į tai duodu. Na, bet aš išsivesiu ir ten iš naujo jai pasipiršiu. Ir ji bus man žmona, aš būsiu jos vyras. Ir per pranašus Izaiją, Jeremiją ir kitus daug yra tų pažadų. Mylėsiu ištikimą amžiną meilę. Pranašas Jeremijas kalba, kad ateis laikas, sudarysiu su ja naują sandorą. Atleisiu į jos kaltes, daugiau neatsiminsiu jos nusikaltimų ir panašiai. Mūsų fokusas, pavyzdžiui, į nuodėmę, dar čia reikėtų prie tų vestuvių pridėti. Kaip daugelis krikščionių supranta nuodėmę? Įstatymų laužimas. Dievas teisėjas sulaužė įstatymą, ateik čia, bus bauda, bauda susimokėsi, kalėjime pasėdėsi, kokį nors tau priskirs prižiūrėtoje kipšą, kuris tau šonus pabadys, lygų pasiūs, ten dar kažką užsitrauksi, kaip sakant, ir per tai galbūt suprasi, išsigelbėsi, sugrįši ir gyvensi padoriai. Bet žydų tautoj buvo dar vienas supratimas apie nuodėmę, kaip apie neištikimybę vyrui, žmonos neištikimybę vyrui. Sužadėtinės, neištikimybės sužadėtiniai. Ir apie tai irgi nemažai užuomenų ir aiškių atvirų tekstų. Viešpats lygina Izraelio nuodėmę, ypač stabmeldystę, prilygina pranašai kiekšavimui su demonais ir panašiai. Taigi, ta Dievo išrinktoji tauta nėra vien šiaip pasirinkta. Ji pasirinkta kaip sužadėtinė, kaip žmona. Ir vis viešpats vat, jai peršasi, jį prisidirba, jis jai atleidžia, nuplauna, žaizdas išgydo ir vėl gyvena kartu, ir vėl nutolsta, ir vėl kartojasi ir kartojasi dalykai. Ir daug kartų viešpats atleido.
pranašai demaskavo tas nuodėmes, tas kiekšystės, tą neištikimybę. Todėl nuodėmė ne tik yra nusikaltimas prieš Dievo teisę, bet ir santykio praradimas, kaip šeimos neištikimybei įvykus šeimoje. Prarandamas santykis, taigi Dievas mus kviečia, žydų tautos pavyzdį, kviečia mus į artimą intymų sužadėtinio, sužadėtinės žmonos ir vyro santykį paklusnume, pasitikėjime, meilėje ir ištikimybėje. Ir Dievas prisiekia ištikimybę. Prisiekia taip, kad net jeigu tu mane išduosi, nusidėsi ten, aš tave paliksiu, bet kai tu šauksiesi, aš sugrįšiu, nubausiu, kurie tave skriaudė ir panašius dalykus Viešpats žada. Ir pažada, nepaisant jos pasirinkimu, ją amžinai mylėti. Todėl, klaustukas, jeigu Jėzus kalba čia apie vestuves, save pristato kaip jaunikį, o kas tada sužadėtinė, ta paslaptinga sužadėtinė? Čia ji neįvardinta, bet žydas aiškiai pasakytų, aišku, Izraelis, ko čia dar spėlioti. O ką jūs galvojate? Juk mes gimėme su mokymu, kaip su motinos pienu priėmėm, kad bažnyčia sužadėtinė. Amen. O kaip čia dabar dvi sužadėtinės? Su viena įsiskyrė, su kita ženijas? O kur jo ištikimybė? O kur jo pažadai? Nu, bet jie išdavė savo sužadėtinį, savo karalių, dabar jis mūsų sužadėtinis, vat mūsų katalikų bažnyčios, mes katalikų bažnyčios sužadėtinė. Vat kokia gražiai ir nuostabi, kiek šventųjų, kiek herojiškos meilės, motina Teresė, šventasis Pranciškus, ten Kolbė ir daugybė. Šventųjų su herojiška meilė. Kokia nuostabi katalikų bažnyčia. Ir prisimenat, prieš daug metų aš čia kažkada irgi toks atvažiavau ir sudrumščiau ramybę. Biškelį prikišau sužadėtiniai bažnyčiai. Vat buvo Rubliovo ikona Dievo motinos ir sakiau, va čia yra bažnyčios atvaizdas. Ir bažnyčios santykis su Kristumi, ji čia ir kaip motina, ir kaip sužadėtinė, ir daug visokių simbolių. Ir sakiau, kaip dažnai sužadėtinė užmirs šitą sužadėtinį ir džiaugiasi savimi, kokia ji nuostabi, kokia ji graži, kokie nuostabus jos vaikai, paplokit man, paplokit. Aš apie bažnyčią. Taigi, kaip jūs tada prarijot tą piliulę? Kad Jėzus pasidaro neįdomus, o ką tas čia veikia šalia tos grožybės. O giesmių giesmiai mintis, kokia graži sužadėtinė, kai šalia jos sužadėtinis. Be sužadėtinio nieks į ją dėmesio nekreiptų. Sužadėtinis ją išpuošė papuošalais, rūbais. Taigi, ypač sesutėms vienuolėms, kurios visos sužadėtinės Kristaus, kaip joms suvirškinti mintį, kad jos galbūt tik už tos tvoros laukiančios merginos, o sužadėtinė tai ta paslaptingoji gudri žydė. Bus ir Viešpačiui galvą apsukusi. Jos visos tokios. Įpradedam varyti ant žydų tautos.
šiokia tokia, anokia ir kitokia. Kaip ji gali būti Dievo sužadėtinė? Pribaikim ją. Mes verti, mus pasirinko, mes vieto jos. Nebijokit, nebijokit, ištaisysim tuos reikalus, bet biškutį persikelkim, persikelkim. Vat, jeigu Viešpats mūsų širdis bando, aš nežinau, ką Jėzus turėjo iš tikrųjų galvoj tų laikų analogę. Galbūt atskiras žydų bendruomenės, kurios, kaip sakant, atskiros sinagogos atskirų mokymų turėjo, prisimena, ten buvo fariziejai, sadukėjai, visokių autoritetų, mokytojų pilna. Ir gal vienose buvo raidės įstatymas, o kitose, kaip pas kokius nors ten komoranė, kokia ten esenų bendruomenė, jie turėjo tokių tretininkų dar, kuriems priskiriami ir Marija Magdalena, Marija su Morta ir broliu Lozoriu, atsiai tokie fanai tos esenų bendruomenės, ten tokių visokių mokslo idėjų buvo. Taigi, žydai, mitas, kad yra labai vieningi, jie labai susiskaldė ir ypač šiandien tą matot. Vat yra mesianinių žydų judėjimas ir tarp jų daugiau kaip 20 srovių. Ir kai kurie tarpusavį visiškai nesišnioka ir sako, jūs velnio apsėsti, o jūs net gimė iš dvasios. Nu, žiūrint, kas pas ką įtikėjo, kas pas baptistus, kas pas sekmininkus. Ir toliau nesutarė, kaip sakant. Visi bando privatizuoti mesiją savo. Privatizuoti Dievą, malonę ir visą kitą. Todėl pabandykim vat, kažkaip truputį atsiplėšti. Dievas kalba apie ištikimą į Izraelio likutį. Marija, kartais Juozapas, ten pranašė Ona ir kiti apaštalai įtikėję vadinami ištikimuoju Izraelio likučiu. Pagal tą analogiją, kaip Elijas ten skundėsi Viešpačiui, visi ten išdavė, aš čia vienas likau, Maikės draskė, aš ištikimas ramiai remėjau, aš pasilaikiau savo dar 7000 vyrų. Tai va, tokių visokių dalykėlių vyksta pasaulyje. Man jau reikia baigti, aš dar neįpusėjau. Ką daryti? Gal kitais metais atvažiuosiu. Bet pabandykim atsiplėšti, ar mes galėtumėm būti tos mergaitės kaip sužadėtinės draugės. Arba sužadėtinio pažįstamos. Ar mes visos gero linkim, mes visi gero linkim tai paslaptingai sužadėtiniai. Ar ji yra mūsų draugė, ar mes esam to jaunikio draugai. Kaip Jonas Krikštytojas save pristato kaip jaunikio draugą, kuris džiaugiasi jaunikiu ir tam tikrą prasme ruošia jaunąją vestuvėms. Labai svarbus momentas paruošti jaunąją vestuvėms. Apreiškimo knygoje pas Joną skaitom avinėlio vestuvės, kai jau jaunoji pasiruošusi. Kada ji bus pasiruošusi? Kaip ji bus pasiruošusi? Dabar ji yra surutoma apipilta, sudraskyta, apiplėšta ir visi džiaugiasi, taip jai ir reikia, taip jai ir reikia. O kai ateis jaunikis, a ne paklaus, o ką jūs padarėt su mano sužadėtinė? Jūs mano draugai, ar jūs pasirūpinot mano sužadėtinė? Ar jūs tik džiaugiatės, kad jis susimovė, kad jį mane išdavė ir tikėjotės užimti jos vietą? Ar jūs ją užtarėt? Ar jūs meldėt jai palaimas, Dievo pagalbos, kad ji liktų ištikima? Ar jūs liūdėjot jai mano meilę? Ar jūs priminėt, kad aš sugrįšiu, kad aš ją myliu, kad aš gyvas? Ne, 15 šimtmečių jūs žudėte mano sužadėtinę, varginot ją, šmeižėt ją, niekinot. Po 15 šimtmečių
toks popiežius Jonas 23 per antro Vatikano susirinkimą meldėsi. Dieve, atleisk, mes daug amžių buvome akliai ir nematėme tavo tautos grožio. Mūsų kaktos pažymėtos Kaino ženklu. Daug amžių mūsų brolis Abelis liejo mūsų išauktą kraują ir ašaras. Atleisk mums, kad mes daug kartų keikime žydų tautą. Daug kartų tave nukryžiavome jų asmenyje. Nežinau, kiek šiandien tai Jono 23 maldai pasakys amen. Ir dar kartą, amen. Mes pritarėm, mes norim būti kartu, ne vietoj sužadėtinės, bet kartu būti viena Kristaus kūne su žydų tauta. Ir tam ta prasme priėmė Jėzų kaip savo atpirkėją, gelbėtoją, per žydų tautą atėjusi, per žydų tautą apreikštą mums. Priimame jo kraują kaip tą, kuris nuplauna sužadėtinę ir atsidavę į jo rankas, pasinėrę jo glėbį, susijungę juo šventosios dvasios ryšiais. Mes esam neatskiriami ir nuo žydų tautos, to ištikimo jo likučio, o ir už neištikimąją dalį mes turime melstis, kad jie visa širdimi sugrįžtų pas jaunikį, kad jie atsižadėtų bet kokios neteisybės, kad jie apsispręstų už gyvenimą su juo ir tada jis sugrįš, kol ji nebus pasiruošusi ir mes nepasiruošę. Ir kiek dabar katalikų keikia bažnyčią, keikia popiežių, dėl klaidų, istorinių visokių nesusipratimų, skandalų, seksualinių priekabiavimų, pedofilijos, korupcijos ir kitų dalykų. Ar dar kažkas myli katalikų bažnyčią? O čia kažkaip yra tam tikras ryšys su Izraelio tauta. Kai tu pamilsti Dievą, tu pradedi mylėti tai, ką Dievas myli. Pradedi kovoti už tai, ką Dievas myli. Kai tu pažįsti Dievo meilę žydų tautai, pradedi melsti su žydų tauta. Kai tu pamilsti žydų tautą ir atleidi jai jos klaidas, jos nuodėmes, tada tu gali pradėti melstis už katalikų bažnyčią, atleidęs jai jos klaidas, jos nuodėmes. Ji nemažiau susimovusi už Izraelį. Nemažiau. Mes norim būti vietoj jų ir priimti tik tais palaiminimus, bet ne jų klaidas, jų nuodėmes. Taip nebus. Ir būdami kartu, mes neišvengsim. Tada, jeigu mes labai šventi visi, kur Kristaus nuopelnas? Aš nesu nusidėjęs, kur man eiti į bažnyčią. Bet kai mes susirenkame nusidėję, susimovę, purvini, ir niekas kitas mūsų negali nuplauti, kaip tos išdavusios, nusigėrusios prostitutės, baloj, kaip sakant, sėdinčios, niekas kitas negali nuplauti, kaip tik jos sužadėtinis. Ir tai savo krauju, ką Jėzus padarė Golgotoj. Jis mirė ką tik už katalikus, o už žydų tautą nemirė. Pirmiausia, jiems pažadėta. Pirmiausia, jie nuplauti. Kodėl nepriėmė, kaip nepriėmė, o čia dar pamatysim ateity. Daug slėpinių, bet kaip apaštalas Paulius sako, Dieve, pasigailėk mūsų, išlaisvink mus iš to įkalinimo nepaklusnume. Ir kai būsim visi, ir žydai, ir katalikai, išlaisvinti iš nepaklusnumo įkalinimo, stebėsimės ir džiaugsimės viešpačiu. Ir vėl girdėsis Jeruzalėj jaunikio ir jaunosios balsas,
džiaugsmas ir džiugios giesmės nešant aukas į šventyklą ir nebebus karo, kai jis sugrįš. Ar mes pasirūpinsim jos sužadėtinę, ar prisidėsim prie jos sužadėtinės, ar džiaugsimės jos nelaimėmis ir geisime jos mirties, kad būtume jos vietoj, ar džiaugsimės sužadėtiniu ir jos sužadėtinę, būdami kukliais svečiais, nedaug ką nuveikusiais dėl tų vestuvių, bet įleistais, priimtais, savais pripažintais. Įdomu, kokias ten giesmės gėdos, kokia kalba gėdos, kokius šokius šoks. Manau, kad visos tautos šlovins viešpatį, kiekviena išlikdama savimi, savo būdu, garbins karalių, bet bus ir žydiškų šokių ir giesmių. Jos nepražus. Taigi, kokias pozicijas mes užimsim vestuvių belaukint, kaip mes rūpinsimės Izraeliu ir bažnyčia, kuri irgi neatskiriama dalis. Mes irgi esam sužadėtinę, bet ne vietoj žydų, o kartu su jais įskiepyti į kilnų į alyvmedžio kelmą, maitinami dvasiniais syvais. Iš kur mes gausim alyvos, jeigu nebūsim ryšyje su kilniuoju alyvmedžio kelmu? Klaustukas namų darbams, paieškokit atsakymų. Ei, šlovė viešpačiui, aleliuja.